Yra 3-0, štai taip. Ruošis atlikti. Stebiu dabar, kaip ginasi Jonavos komanda. Ir vėl tragiška gynyba. Krito. Čia ir vėl sulaukė gero perdavimo Sisi. Dar kartą bandymas viskam ir kompetra Vamčiuką dar taip pat labai gerai. Lazaras Ačičius, jo smūgis ir įvartis. Serbi 3, ne, nuošim. Muliorman. Tas įtkaustas Cise. Cise į baudos aikštelį, vienas vienas. Antras. Interių Vipovo ir Gegelmano komandos įvartis. Vienas nulis. Tas reikėtų. Pirmoji proga ir štai taip. Thompsonas ir čia klausiu Zupstas, jo perdavimas ir kamuolys vis tik vartose. Stebėti renginio ir finalo mačo.
Saičičius kairė koja virš varto. Pirmoji pavingesnės, nes Saičičiaus smūgės ir Armantas Vitkauskas. Senelė